Seimo narys. Kaip netikėta, labas. Sveikas, Gintas. Sveiki, svečio žemima. Šiandien žinau, kad apie kadetus tau pridegė pakalbėti. Nu, matai, yra priežastis. Šiandien mes Seime priėmėm tokį jau paskutinį tą etapą prie įstatymų projektas dėl valstybinės kadetų mokyklos. Tai manau, kad tai yra istorinis įvykis, žinai. Ir kita vertus, šią naktį išvažiuojam į Lvovą, į kadetų mokyklą. Tai toks irgi, žinai, kadetiška istorija. Ir dažnai tenka apie tai kalbėti, bet pagalvojau, kad turbūt žmonės nelabai žino, kas tai per daiktas, iš kur tai atsirado. Tai būtent ir etimologija būtų įdomi dar. Jo, ir ten truputėlį, žinai, tas kartais reikia, žinai, neskubant pasakyti, nes nu, visur verčiat, pasakyk trim sakiniais, tu pasakai. Bet ar tu pasakai viską? Ne. Dėl to, kad reikia kartais, žinai, pasižiūrėti, iš kur tai atsiranda ir atskirti, kas yra laikino, kas yra amžina. Žinai, nes švietimas yra tokia sritis, kur visi galvoja, kad labai didžiulis progresas yra. Iš tikrųjų, gali būti ir visiškas regresas. Nes jeigu tu nežinai, kas buvo prieš tai, tai nurašai, nubraukio, paskui žiūri, kad tau nieko geriau nesigauna, žinai. Nu tai va, tai kas yra kadetas? Kadetas yra iš esmės karys mokinys, gal tiksliau karininkas mokinys. Tai yra jaunas žmogus, kuris, tarkim, senais laikais gimęs bajoriškoj šeimoj, rodo tam tikrus gebėjimus tam riteriškiam dalykam. Na ir jisai gali būti mokamas individualiai kažkokiu taip būdu, arba gali būti mokamas kolektyviai. Tai gali būti kaip technikumas prieš aukštąją. Jo, bet ta prasme, jeigu bandyt pagauti pradžią, tai ten ta pradžia paskęsta viduramžiuose. Na, tiesiog būdavo, ateidavo va, toks va, vaikinukas arba savo tėvo aplinkojo, ar ten giminaičio kažkokio tas ginklanešys. Nuo 12 metų panašiai. Nu, tai yra toks amžius vaikų, kada jau jie gali iš namų išvažiuoti iš esmės. Jau gali kaip ten savim biškį pasirūpinti. Jau, žinai, mama, kaip sakant, išleidžia. Aš sakydavau, skautas, kaip pas gali autobusai su jeigu atvažiuoti, tai reiškia, jau jisai skautas. Jeigu jis dar negali, nu, tai dar jisai mažesnis. Tai va, tai panašiai nuo tokio amžiaus, nuo 12, nuo 14, čia yra labai individualūs dalykai, negali kaip sakyti. Tai va, tai toks žmogus atvykdavo pas ryterį, patekdavo į aplinką ir tenai jam patarnaudamas, padėdamas, atlikdamas kitus tokius, sakykim, gal paramos tokius darbus, jis kartu mokydavosi. Nu, žinoma, kad ir mūsų didėjai kunigaikščiai savo tėvų aplinkoje geaugdavo. Vytautas su jo gailagi yra žinoma, kad jau nuo vaikystės ten kartu su tėvais jojo dalyvavo mūšiuose ir pasitarimuose. Nu, tai tokia mokykla, žinai. Nu, bet aišku, tai yra toks paprastas, natūralus ir šiandien dar tebe taikomas būdas, kada tėvai vis tiek kažkaip vaikus ten ir kokias statybas įtraukia. Dar, nu, tai čia labai tokie suvokiami dalykai, palyginami. Ir čia niekas per daug nesikeičia. Skirtumas atsiranda tada, kada jau 16 amžiai atsiranda tokia idėja, kad gal reikėtų padaryti kažką tai, kas tuos vaikus ruoštų tiem riteriškiam dalykam organizuotai, dažniausiai valdovo lygmenį. Va čia yra skirtumas. Nes yra žinoma, kad būdavo ten prie valdovo, reiškiasi, kažkokie kariniai daliniai, dvaro vėliavos taip vadinamos, ar vėliava ten kartais net ir didelės jos būdavo, kur tokius priimdavo. Bet ten tada patenka į vieną vietą ir vaikai ir suaugia. Ir tai nėra gerai. Nu, paprastai tada jie būna tie, nu, kaip paprastai sako, kur alaus atnešti pasiunčia. Nu, ta prasme, negerai. Reikia vaikus biškį atskirti, nes jie vis tiek, žinai, jie paauglėjam, daug visko ten vyksta ir jeigu jie susaugusiais kartu, tai ir blogas pavyzdys kai kuriais atvejais ir toks išnaudojimas kažkoks vyksta. Tai dėl to yra toksai daiktas, kuris yra riterių mokykla. Riterių mokykla. Nu ir ką ten toj mokyklai moko, tai dažniausiai moko taip formaliai. Fechtuotis, jodinėti, klausyti sakymų, ten vykdyti kolektyvinio tam tikro rengimo, nes reikia įsivaizduoti, kad bajorų rengimas jisai yra visą laiką skatina tavo išsiskyrimą, ten garbės jausmą, žinai, ir tai ir tas gerai, bet reikia kažkiek ir kolektyviškai žmonės mokinti saveikauti, neužtenka vien tik savim rūpintis. Tai Lietuvoj toks tikras paminėjimas riterių mokyklos yra Henriko Valoa pakta konventas 16 amžius, kad valdovas įsipareigoja kurti riterių mokyklą, valdovo riterių mokyklą. Nes tokios mokyklos vienokios ar kitokios būdavo pas didikus, didikai turėdavo klientus ir ten vaikus priimdavo. Tai čia vienas iš būdo pritraukti klientus, nu kas yra klientas, tai yra toks pavaldus, bet statusų lygus žmogus. Tai tie klientai duodavo savo vaikus, būdavo dėkingi ponui už tai, kad tam jau magnatui, kad jis priima mokytis. To magnato vaikam yra gera aplinka, kadangi jisai turi draugelių, nu turi su kuo kartu būti, žinai, nes vaikui vienam aukti labai sunku.
Na, o tada tas jau klientas pririštas yra, jis jau dėkingas, žinai. Nu, ir paskui ten ar pabalsuot reikia, ar padalyvaut kokiam žygį, žinai, ten švariam, nešvariam, kaip ten būdavo tais laikais, kur policijos nebūdavo, tai reikdavo, žinai, teisingumą ten įtvirtinti jėgą. Na, ir šitas toks punktas atsirado. Bet nepaisant to, kad jis atsirado 16 amžiui ir pateko į visus paktą konventą, tai yra valdovo sutartis su tauta, kuris yra pasirašomas ir prisiekiama jam prieš tampant valdovą, realiai atsiranda šita mokykla tik tai 18 amžiui. Iškiai keli šimtus metų buvo norma, kurios nėra. Tai ta riterių mokykla. Dabar kitas dalykas, kuris atsiranda jau visai dėl kitų priežasčių, yra 1615 metais atsiradusios karo mokyklos. Karo mokyklos atsirado dėl paprastos priežasties. Tiesiog atėjo taika. Nes karo metu labai greitai mokosi visi karybos. Tiesiog tavęs reikia ateini, ten ką spėjai išmokt, ką nespėjai, išbandėjai, likai gyvas, supratai, žinai, nereikia ypatingų pastangų. Tiesiog gyvenimas tave moko. Bet kada pasibaigė karas, o nuolatinių kariuomenių nebūdavo tais laikais, iškia kariuomenė baigėsi, karas baigėsi, kariuomenė išsivaikšta. Nu, ten lieka ten kelios dvaro vėliavos, žinai, arba ten dar kažkokios milicijos. Tai kažkaip reikia išsaugoti tą žinojimą. Ir tas noras išsaugoti žinojimą skatina kurti karo mokyklas, kur tie patyrę žmonės, kurie daug ką žino, jie išmokina bazinių ar ne visai bazinių dalykų ateinančią generaciją. Nes jeigu tai ką užtrunka labai ilgai, tai tas karo žinojimas jisai labai greit pasitraukia. Ypatingai tos karo mokyklos yra svarbios artilerijų inžinieriai, nu, kur ten iš tikrųjų daug specifinių žinių reikia ir dažnai ne tik specifinių, bet ir bendrojo lavinimo dalykų. Taip atsiranda karo mokyklos ir jos mokina tiesiog karybai žmonės. Tai vat iš tų dviejų idėjų, vat iš tos karo mokyklos ir kadetų mokyklos, iš esmės išsirutulioja naujo tipo organizacija, kuri Europoje atsiranda jau 17.